šita erdvė yra labai svarbi. Aš daugiau kaip prieš 50 metų į šitas vietas pakliuvau kartu su labai svarbiu man žmogum, Antanu Bytautu, su kuriuo pradėjau savo gyvenimą bitininkų kelionės po įvairius kraštus. Ir mes čia atvažiavome pirmą kartą, galbūt, kai man 12 metų buvo. Ir kapiniškės, kur yra čia visai greta, ir miške, miškų gelmiai gyveno, tai daugiau kaip prieš 50 metų, vienas tikras dzūkas. Ir kas labiausiai stebino, galbūt paklausite vyresnių žmonių, kad turėjo 11 vaikų. Visiškai miške, tai yra jeigu jo namo žemyn nusileisti, tai didžiulis šlaitas yra skroblo. Ir nepaprastai gražus tie laukai, kur baravykinai dideli augo. O ten apačioj pats gryniausias upėdakinis upelis, į kurį mėgo klajoti Čiurlionio tėvas. Po kelias dienas, kada dingdavo, tai jisai prie skroblo ir grūdas. Vėliau daugybė dešimtis kartų į metus, kada jau grįžau, jau iš pradžių aš važiuodavau iš Kauno, pro tą plentą su Java atvažiuodavo tas draugas vyresnis mano, ir mes klajodavom visus iki pat Bieštai, visus šitos kaimus, kaimelius. O nuo 77 metų, kada grįžau į Kauną, su vyresniu, jaunesniu sūnumi, irgi dešimtis kartų praktiškai viską pėsčiom išvaikščiausi aplinkui. Ir galbūt todėl, kad man tas kraštas toks artimas buvo, labai daug buvo mano mokinių, kurie būtent iš šitų kraštų. Šiandien ne tiek daug jų matau, bet labai daug, aš visą labai mėgau dzūkais. Ir galbūt vienas svarbiausia, tai vis dėlto pačių talentingiausių mokinių, su kuriuo prieš 40 metų suvedė gyvenimas Dailės akademijoje, tai lygiai 40 metų, lygiai prieš 40 metų, gal tik mėnesio trūksta, tai yra Algis Uždavinys, su kuriuo praktiškai dirbau visą tolimesnį gyvenimą nuo pat pirmojo kurso. Jisai nepaprastai skiriasi nuo visų. Ir kada aš leidau knygą, aš labai prašiau Sutkaus, kad pateiktų nuotraukas jo. Ir jūs neįsivaizduojate, kaip jie panašus buvo su kitu Sigita Geda dzūku, su kuriai irgi vaikystė greta augau. Ir tėvas jį atsivedė į namus, nes matydavo bibliotekoje, pas mus daugybė knygų būdavo. Tai jisai lygiai toks pat tipažas, juodbruvis, nepaprastai liesas. Ir Uždavinys mes čia matome jau stambų, didelį vyrą, bet jisai buvo nepaprastai lieknutis, nepaprastai gražaus tauraus veido. Ir abudu jie mane priminė to, kad abudu tai buvo žmonės, turbūt Lietuvoje du, kurie nepaprastai panašus buvo begalinių žinių troškimų. Kaip aš prisimenu visą laiką, Sigitas Geda prisikrovęs kuprinę, nešdavo į savo namus knygas, tai lygiai taip pat buvo ir su Algiu. Niekas iš tų žmonių, su kuriais aš bendravau, tai buvo pirmas ir mylimiausias mokinys, galbūt todėl jūs tą ir matote ir jautėte, kad jisai buvo labai skiriasi nuo kitų ir Sigitas Geda jie būdų, nes buvo truputėlį pakilėję virš žemės tokie. Ir kada jeigu kalbi tą genijaus pūstelėjimą, tai jau jūs matote, jisai kada kalba, tai labai dažnai tai yra tarsi pokalbis, tai ką Nyčia pasakytų, pokalbis su dievais. Ir kada kalbame apie mūsų kultūrą ir apie Uždavinio fenomeną, tai visų pirma, tai kartu ir Geda toks pat, tie du didieji dzūkai.